Remis retro. Iva, šoku į outfitą firminį, lendam į miestą užtikrinti. Šaika tema pajungia, gal gerimą vieną gal tikrinti. Tada tai į temą jau įkrinti, po klubus į vieną į kitą. Bet viskas kažkaip jau matyta. Staiga pamačiau, svečia nekviesta. Mano akim, ji dar nepaliesta. Kas ji tokia, kaip tai kas ji? Tu nežinai? Visi ją pažįsta. Bazaras pažįsta. Panarė iš Kauno rajono. Pažįsta. Panarė iš Kauno rajono.